Sveiki visi, čia aš Deividas Pocius ir Pijus Ramanauskas. Mes sugrįžome. Taip, pagaliau, po šitiek laiko. Pusę metų. Ir tas paskutinis video blokė, aš dar buvau 2 kubų. Jo, o aš dabar jau... O dabar aš jau 5, o Deividas patys rampa. Nu, o patys matote. Ir Pijus nori jūs kai ką paklausyti. Žinot, žiūrovai, gal žinot, kaip per Minecraft'ą ateit į single player, per single player susitikti. Jo, ir subscribe'inkite, like'inkite. Parašykit komentarą, kaip reikia susitikti per single player, bus ir Minecraft'o video. Jo, ir tikiuosi patiks video, tai pradėkim. Jeigu pasakysit, kaip reikia susitikti per single player, susitikti bus ir survival video, be gimodą, aišku, statysim namus. Nu. Tai va, ir like'inkite, ir nu, pradėkim video. Daugiau darbų, mažiau kalbų. Jo. A, pijau, kur tu balia žudo, aš iškritau iš mapų. Aš dar numačiau ugninį. Va, kažkaip pasimsiu deimantų, po to pasakyta, žinot, per tankio lain deimantų gali vien. Ir tada užsit... Pijau, aš toj tau pabandysiu papildyti. Galvau, tu mirsi. Aš biškai sergu, tai nekreipki dėmesio. Jo, jis pasitiek daug užtobulinto, jisai vakar gal bokną pagavo. Ir šiandien kryto, ir man vakar kryto. Tu ką tik pasakai gal boks? Gal boks. Aš turiu labai daug užtobulintų, ir lazerį, ir elektrinį, titaną. Ai, žinot vieną jokingą dalyką, kad mes taip dabar per tankį kažkodėl jokingai prisijokiam. Jo, arba kai pirmą kartą su tais mini ganais, tais naujas, kiek prisižvengiam. Atsirado naujai ginklą, bet šūdai. Jo, bet tai prisijokiam. Taip ir baigiau temą, kad mano elektrinis užtobulintas, turbūt sako, čia įtų deimantų pasiekti. Kas man gali padėti? Dabar padarė per tankio laiką, kad gali imti deimantus, tai va. Ne, pijau, gelbėk, pijau, gelbėk. O čia stumbėk. Pijau, daryk kažką, aš dėlytos. A, ne! A, pijau! Vat apie tą ir kalbomės, vat šitaip ir prisijokiam. Ai, get, čia valia stupto dėlytos būčiau iš atsistojęs, bet vis tiek miriau. Nepildykis tavo iš stumplą, reikia. Žinau. Aš jam pilip. Žudo, buglylė, buvo, žudo. Pijau, gelbėk, pijau, gelbėk, pijau, gelbėk. Pijau. Ką? Man pilį geriau. Pijau, atitik. Man tai nepilis. Sorry, aš nespėjau, aš nesusigaudau. O kaip aš suspėjau? Ne, žinau, nes tu ar tesi, aš kažkur ten nugrybauju. Grybautojai. Uiii. Tai va, jeigu pasakysit, bus daug tankio online ir Minecraft survival video. Jo, jeigu nepatinka. Ir prašau, laikinkite labai. Nes to praeitų video iš visle laikinkit, nelaikink. Kai nemoku kalbėt. Laikinkit. Jo. Nes, žmokit, irgi liūna, kai tu filmuoji video, stengiasi, kad nesmės. Nu, bet pijau, bet kaip mums šiandien galboksas iškrito. Už tas ledynis. Suprantu, gal jums nelabai įdomu, bet vis tiek kai kuriem dar pažiūrėkit, nes liu irgi kliuvoj stengiasi, o ta vis tiek nežiūri. Nu, o pijau, gelbėk, pijau. Bet tu nesam geriausi ir padėk man. Pijau, gelbėk. Bet aš turiu elektrą. Ačiū irgi, buu. Atsargiai, ledynis parvačioja, pėk! Tu gal neklygi, kad man jau klausiu. Sorry. Padedam tam ugniniai, vargšiukui. Raidę darom, mes kalbom, kad laimėm. Jei, 2-3, 3-3 mes laimėm. Ugniniai, padėkim už nugaras. Matot, pas mane sustobrintas Deivido šaudo geltonai mano oranžiniai. Ai, nu, kodėl? Nu, moriu rodau.
O, o, ne, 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 ne. Man baigėsi ugnė. Ai, nu. O pastais geltonai, nes jis manęs pabūtė. Bet taip, šiandien gal bokso nepagavom. Ai, nu. Taip. Ai, nu, net nežinojom, kur tai tavo, taip lošia diena, ne. Sakau, tunelį. Ne, paėmė. Tai nebuvo tunelį. Gal buvo. Aš vieną kartą apvažiuoju, viskas gerai ir gal vakar. Jo, jo, už vakar čia ir vakar, ne. Vakar? Vakar, jo. Taip, man žaidžiam tankį, man užbūgino Pygol boksas, bim. Kas čia parašė Gold Bill? Gold Bill, ką žinau. Gold Kigil. O, dangeris. O, ne, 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 ne. A, sorry. Ups, vos neusifeilinu. Na, tau už nugarą. Žinau. Gold Bill. Apijau, pijau, pijau, aš tuo atvažiu. Puolam, puolam, puolam. Iš nugaros, iš nugaros. Aš jį nužudžiu, aš jį nužudžiu. Pijau, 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 pijau. Taip žiūri, gold boksas. A, a, jo, mano geltonai, jo, jo. Pijau, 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 pijau. Ką? Neįdėk, neįdėk, neįdėk. O, ne, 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 ne. Dabar aš pa kažką, sėk mane, sėk mane, žiūrėk, aš kažką pašaudysiu, va, žiūrėk, šaudyk į jį ir žiūrėk. A. Matai oranžį. Jo, jo, mano geltonai, jo, matos. Pijau, pildyk, pildyk laifu, pildyk, pildyk, pildyk. Nebeturiu. Už tas ledinės. Atkeršyjau. Ledylį, ledylį, puolam, ledylį, puolam, puolam. Smaukį. Ne, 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 ne. Kaip matot, Deividas jau vieną rombą. Nu. O, ne, ne, pijau, pijau, gelbėk, gelbėk. Žiūrėjau, atkeršyjau. Ačiū. Aš pasikeičiu kažkaip, Nika. Nes mano buvo Deividas Pocius kažkoks ten. Dviejų kubų. Ant... Ja, ir tau blokavo. Jo, aš dabar naują susikūriau tokį ir pasikėliu rombą. Nelagis. Ką? Nelagis. Kodė? Pavagiau. Tai aišku, kad pavagiau, ko tu nori. Negavai. Tai aš... Sakai, kad... Ja, ja. Galvoje tas pavogė, aš net visus bandžiau, man nieks neišėjo, tai aš pats... Sakiau tokią programą, kur ten tiesiog įdeda žmonės savo nikus ir pasvurtus ir tiesiog prašo pakelti levelį, tai aš jau pasakiau, nes aš... Ir aš dabar tokiam čiuveliui keliu. Ir slaptiko, o mes nieko blogo nedarom. Nu, tik tai keliu, kas čia to? Nes buvo parašyta ten... Nu, jugi nenumirsim. Apijau, kur tu, pijau, pijau, pijau. Va ten toj programai, kur radau šitą niką, buvo prašyta please level up. Nu. Nu jo, apijau, pijau, aš už tavęs, aš už tavęs, aš už tavęs. Šiaip aš iš tikrųjų... O, už mūsų ledynis. Iš tikrųjų, Deividas savo tikrą turi, ten trijų varnelių, aišku, už jį aš tikrovį stipresnis, nes už penkių kūzukų jis tik trijų varnelių. Apijau. Pijau, kur tu? Palauk, tu leisi man pasakyti? Jo. Atsimeni, Deivį ir žiūrovai, kaip video keliam, kai aš dar buvau dviejų kubikų. Jo. Ir tu su to lazerį atsimeni? Ai, nu. Su tą lavos spalvą? Nu. Nu, ir kai aš dar buvau dviejų kubikų, tai kiek laiko praėjo, aš dabar trijų kubikų. Trijų ar penkių? Nu. Penkių. Penkių, ai, o, kaip lengva, jis kartais taškysim tą lubą. Pamatai, kaip skiriasi? A, a, komandos darbas. Kas pirmas nuvažiuos iki ką? Fuck. Aš antras, nes aš įsitrenkiu į sieną. Aš
tai ko tu nori? Kur jisai? Išėjo. O, jisai už mūsų. Pildyk laifo. Nežudyk jo, kad jis neišėjtų kartai. Jisai užėjo. Ui, taip žiūri, Goldbox. Ir aš taip nusižudau. Ateik. Tai man rodo, kad žaidžia kažkas. Nu, tai čia aš, tai jei kas per draugus. Ai, nu, aš sukursiu, ne, kok. Ne, neįdomu. Tai va. Lauk. Jei. Jeigu nori su manim per Skype'ą bendraus, parodyk Deividai mano Skype'ą. Apijau Skype'as. Mano yra. Va. O parodyk mano. Mano va čia, Deividu kalbėjau. Aš parašysiu savo Skype'ą. Va, apijau Skype'as. Tai parašau. Ir šitas. Jeigu jūs tik norit ten pakalbėti, tai tada nekvieskite draugo, jeigu nors žaisti, tai tada kvieskite. Va, parašau Deividu. Nepeisėm bijo. Užsirašykit, kas norit, kai žiūrit, ir tada paskambinkit. Ir galėsit su mumis dviese palošti. Apijau, už manęs ledynis, miriau. Va, žiūrėkit, žiūrovai, ir rytoj tu gali plepatse, ne? Ne, rytoj man į mokyklą. Jau. Tai penktą valandą gali? Aišku, aš grįšiu, aš visada prisijungsiu. Ha, užsivartai. Tai gerai, kai prisijungsi, žiūrovai, šiandien jau bus įkeltas video, ar kada? Ir rytoj paskambinkit kažkur penktą valandą, jeigu norėsit, mes kaip tik lošim tankę lainą ir galėsit su mumis palošti. Jo. Gerai, tai gal Deivi, baigiant numanimą jau. Gerai, viso gero.